Šį miauksantį penketuką į prieglaudą 5 pėdutės atvežė moteris, kurios katė jau antrą kartą atsivedė kačiukų. Neatsakingai veisiamiems mažyliams tuose namuose vietos nebeliko. Kačiukai yra apie 1,5 mėnesio amžiaus. 4 broliukai ir viena sesutė dar tik pradeda pažinti pasaulį, todėl yra labai smalsūs, žaismingi, tačiau nebijantys žmonių. Katinėliai yra pasirengę bet kada keliauti į naujus namus.